Nu kaip sveikatas? Tiesiog žavingai. Nevartojas alkoholio? Kaip ir ne. Kaip? Ar vartojas ar ne? Iš vakarą vartojau. Vakar vakare vartojau. Vairuotojas su pareigūnais kalbasi žvaliai, jaučiasi žavingai ir tikina esąs blaivutėlis. Pirmo blaivumo patikrinimo metu vairuotojui nustatytas vidutinis girtumas. 2-1. Promilių skaičiukai vyriškiui sukelia nuostabą. Po 15 minučių reiks antrą kartą per pusę. Ir vaiką tegul atvažiuoja kas nors pasimti. Skambinkit. Aprota ir... Su tiek promilių vežiuot vaiką mažamėti. Policininkams nuostaba ir pasipiktinimą sukelia priekinėje keleivio vietoje sėdinti mažametė. Skambinkit savo, kas vaiko tėvas ar motina, skambinat ir kad atvažiuotų vaiką pasimti ir jumis persivežt tuo pačiu namo. Nes automobilį greičiausiai teks nuvežti, kadangi yra už šį pažydimą numatyta tokia atsakomybė – automobilio konfiskacija. Pareigūnui išaiškinus netolimos ateities planą, senjoras trumpam nutyla. Tai dabar, tik aš jau tada man reiškia, aš jau viskas automobilį nebeturėsiu tada? Nebeturėsiu dabar. Tai va kvieskite. Iki kurio laiko? Visam, nes automobilio konfiskacija yra už šį pažydimą, automobilio konfiskacija yra numatyta. Tai dabar skambikit, kad pasimtų mažametį vaiką. Vyriškiui svarbiausia – ne mažametės saugumas, ne dangų siekiančios promilės, o automobilio konfiskacija. Pranešėjas apsaugos darbuotojas patikslina nerimą sukėlusias aplinkybės. Jūs važiavote iš objekto ar kaip? Jo, iš objekto patikrinę, objektą grįžinėjau ir stovėjo šalikėlį, ir pamačiau, ar stendėjame, ar kažką, ir įtarimą sukėlė. Ir jis pamatė, kaip sėdo važiavo, ne? Jo, apsisukau ir paskui iš galo apsisukęs, pradėjau vėl sėti. Tuo tarpu vairuotojas skambina vaiko mamai situaciją, įvardindamas kaip problemėlę. Problemėlė atsirado. Dabar klausimas, o jeigu nieko nebūtų pripūtę, čia nelabai gerai ir nieko. A tai koks skirtumas? Pačiam įtarimą sukėlė, jūs skvietė pareigūnų. Nes jeigu visi nulį bus timlėm, paskui žmonės pradės sakyti. Bet viskas gerai, nu kas? Jeigu dažniau pastebė tokius, tai arba kviesti. Būna, taigi mes visą parą esu. Nu tai va, jeigu pastebėjot kažką, tai ir skambinkit. Nulį tai nulį, nu jūsų reikalas pasitikrinti ir viskas. Jums sukėlė įtarimą, jūs pilnai galit išsikviesti, jeigu turi. Šaunuolis, ačiū, kad dirba šitai ir toliau. Jau patikėkit, jaučiu užmuštgalė, nes jau mašinas. Jo, tai... Ir jeigu vėrus pamatytumėt, nuo kelkračio iki vidurinės tos ištisinės. Nu, sekantį kartą nekreiptumėt dėmesio, nu tai gal žmogui pasisektų, bet tai iki nelaimės labai netoli. Taip, kad šitaip tikrai šaunuolis, kad tai pasielgėt. Viskas daugiau manęs. Jo, iš jūsų tada nieko nebereikia. Va čia dar parašas jūsų, kad čia nemelavot. Skubiai atvyksta mažosios keleivės mama. Išsigandusi mergaitė puola ją į glėbį. Šią akimirką turėtų įsiminti visi girti, kitų gyvybėmis rizikuojantys vairuotojai. Reiks antrą kartą pasitikrinti blaivumą. Gerai. 4 sekundės pučiam. Antro blaivumo patikrinimo metu promilių šiek tiek mažiau, bet nustatytas tas pats vidutinis girtumas. 1,77 antrų putim. Tai pala, jau viršitas, ne? Jo, reiks automobilį nuvežti, bet kokia atveju šitą. Čia už šitą atsakomybę reikia konfiskuoti automobilį. Kaip tu drįsai rizikuoti mano vaiko gyvybę? Ir šūdė ir vaiką, bet čia kaip šitą pagalas. Kaip tu drįsai už šitą? Gerai, veskit vaiką į mašiną, nešaldykit gerai. Gerai, o kaip su juo dabar, kaip jį man reikės parvežti, ar jūs parvežit, kas čia dėsis iš viso? Tai va, už 15 minučių mes jį paleisim, už 20 minučių gerų. Galės jis važiuoti namo. Tai būtų gerai, kad ir jį pasimtumėt. Nu. Tada jį parvežti. Jo. Tai lūkelkit mašiną, jums palaukit. Gerai. Tai dabar aš ir vairuotojo pažymėjimą nebeturėsiu, tai aš... Taip, ir baudą gausit, ir vairuotojo pažymėjimą paims, ir automobilį konfiskuos. Tokia yra atsakomybė už vairavimą neblaiviam. Supratau. Vairuotojai ir toliau didžiausias rūpestis jo paties likimas. Sakant, aš dabar tą baudą. Jeigu aš susimoku, viskas tvarkoj, viskas labai, kaip sakant, sąžininkas, kuo greičiau. Tada ir automobilio pažymėjimas, vairuotojo pažymėjų galėsiu pasiimti. Po 2 metų galėsi? Po 2 metų tik? Taip, po 2 metų. Aha, tai reiškia, tai didelė problema čia dabar įsitaisiu. Taip. Vyriškis lyg iš mėnulio iškritęs, lyg niekada gyvenime nežiūrėjęs laidos farai. Neturi nei menkiausio supratimo apie atsakomybę už vairavimą esant neblaiviam.
Įsiminkite ir mamos klausimą. Kaip tu drįsai rizikuoti mano vaiko gyvybę? Kad kiekvieną kartą jis jums skambėtų, kai svarstysite sėsti už vairo neblaiviam ar susilaikyti.